dienos klausimas. Kurie lietuviai pirmieji įsiverši į kosmosą, toks šios dienos klausimas. Šią laidą atrastume tiesiogiai iš Europos kosmoso kilnojamosios parodos, kuri įsikūrusi čia Vilniuje katedros aikštėje. Esame dabar viduje šio kilnojamojo planetariumo ir tuo metu, kai vienas iš Dabar reikėtų sakyti jau pirmųjų lietuviškųjų palydovų kūrėjų. Laurynas Mačiulis supažindina jaunuosius šios parodos lankytojus su tuo, ko supažindino mūsų laidos žiūrovus jau ankstesnėje laidos dalyje. Mes pasižvalgysime ir pasikalbėsime su tais parodos lankytojais, kurie jau galbūt susidarė savo nuomonę apie ją ir apie tai, ar kosmosas iš tikrųjų ir kosmoso technologijos gali būti naudingos mūsų kasdienėme gyvenime. Čia šioje parodoje yra keliolika tokių terminalų, tokių stendų, kurie paskirti yra skirtingoms temoms, pasak kurių būtent kosmoso tyrinėjimai yra naudingi mums. Čia yra tos temos suskirstytos ir apie kosmoso politiką, apie kosmosą žemės ūkyje. Na, apie tai, ką kalbėjom ir kas yra atrodo savaime suprantama visų pirma, kad kosmoso technologijos palydovai padeda mums saugiai skraidyti, taip pat ir saugiai keliauti, saugiai turint omenyje, kad mes naudodamiesi GPS programomis visada galime žinoti tiksliai, kur esame. Čia taip pat galima sužinoti, kad kosmosas turbūt daro perversmą, kosmoso technologijos daro perversmą kartografijoje. Galima spėti, kad galbūt net ir ne tik traktorininko profesijos gali nelikti, kaip mums sakė Laurynas Mačiulis, bet taip pat ir kokio nors matininko profesija gali padėti po truputėlį nykti, nes palydovai padeda labai tiksliai kartografuoti vietovės. Tvari plėtra ir energetika taip pat viena iš šios parodos temų, netgi žemės ūkis žuvininkystė. Čia yra taip pat pristatyta, kaip palydovai padeda žemės ūkyje arba gaudant net ir žuvis. Žinoma, kad daug temos, daug dėmesio čia skiriama ir žmonių planetos sveikatos išsaugojimui. Na, o dabar laikas pasidomėti, ką mano apie šią parodą ir apie kosmoso naudą mūsų kasdienėme gyvenime šios parodos lankytojai. Sveiki gyvi, mes iš žinių radijo. Sveiki gyvi, mes iš žinių radijo. Galima pakalbinti jūs? Sorry. Ne visi lietuviai čia lankosi, taip pat ir Vilniaus svečiai taip pat apsilankė ir aš jau parodoje. Sveiki, mes iš žinių radijo. Galima jums trumpai pašnekinti, labai trumpai. Ko jūs vardu? Giedrius. Giedriau, kodėl atėjot į šią parodą, kas jūs sudomina? Nežinau, gal reklama. Toliau tai, nežinau, iš tikrųjų savišvietai. Aha. Dar tik pradėjot apžiūrinėti ją? Dar tik pradėjau ką tik, neseniai kelias minutės. Mums vienas iš šios parodos organizatorių, Laurynas Mačiulis, bando, na, pasakyti, kad kosmosas ir jo technologijos, palydovai yra labai naudingi mūsų kasdienėme gyvenime. Kaip manote, ar taip ir yra, ar mes tikrai negalėtumėm jau gyventi be to, kad stebi viską akis iš erdvės, iš aukštybių? Reikia tobulėti paprasčiausiai, jeigu nieko nedarant, kaip yra, tarkim, kaip buvo, tarkim, 50 metų, tai viskas taip ir gyventume, toliau nebūtų nei telefonų, nieko. O tai padeda iš tikrųjų kasdieniam gyvenime ir tai gali duoti naudos ir daugiau. Kaip jūs savo gyvenime įsivaizduojat, ką nors bandysit sieti su inovacijom, su tyrinėjimais ar kokia nors tradiciškesnė veikla užsiimti galvojat? Aš informatikas, tai man čia kaip ir artima tam tikra prasme. Na, ateitis parodys. Iš tikrųjų, iš kosmoso gauname labai daug informacijos, ar ne? Ir tiesiog mums sakė, kad, pavyzdžiui, tokios profesijos kaip traktorininko gali pradėti nykti, nes palydovai paprasčiausiai siūs tiek informacijos, kad traktoriai patys važinės vadovaudamėsi tą informaciją. Tai kas žmogui ateityje lieka, pasižiūrėjus į priekį? Tik tai informacijos apdorojimas, ar ir tai darys už mūsų kokie kompiuteriai? Valdyti viską, kas tai daro, tai kurti toliau tas sistemas, tobulinti jas. Taigi dirbtinis intelektas to tai nepadarys. Tai taip ir liks, mums palengvins kasdienį gyvenimą. Bet, tarkim, tos kaip profesinės mokyklos, tai tokia atveju, tai jiems čia nikus vaizdas. Nes paprasčiausiai, ką jis besimokins, jeigu tai technologija darys. Tiek tas traktorininkas, tiek tas, nežinau, kirpėjas gal.
Ir keps mums duona keps kažkokie robotai? Tai manau ateity taip. Na, bus įdomu, gal bus įdomu, ar tai bus skanu. Ačiū labai. Prašom. Ačiū labai jums už jūsų nuomonę. Štai matom jaunimą, kuris jau atrodo peržiūrėjo parodą. Taip. Sveiki, mes iš Žinių radijo. Iš kur jūs? Iš Vilniaus. Iš kokios mokyklos? Vilniaus pagrindinės. Tai papasakokit apie šitą parodą, ką čia įdomaus pamatėte, sužinojote kažką naujo? Jo, visko įdomaus. Sužinojom, kad Lietuviai ruošiasi paleisti, Europa ruošiasi paleisti savo palydovus. Ir Lietuviai iš tikrųjų net dvi lietuvių komandos kūrė savo palydovus. Ir Europa, žinoma, irgi. Dar daug, ta prasme, pasižiūrėjus šitais tas visas programas, buvo labai įdomu, ta prasme, sužinot kažką daugiau apie kosmosą ir palydovus ir taip. Dabar kosmosas tampa tokia turizmo vieta, turbūt girdėjote apie tai, kad yra egzistuoja kosmoso turistai, anksčiau būdavo tik tai astronautai ir kosmonautai, o dabar yra jau ir kosmoso turistų. Gal po šitos parodos užsimanėte kada nors nuvykti į kosmosą? Labai gerai nuvykti ten, pamatyti viską iš arti. Tik kad kaip tik iš toli? Nu, arčiau negu iš kokio... Bet parodų ar kažkas panašaus. Žvaigždės būtų arčiau, o žemė toliau. Taip. Norėtume? Labai. Gerai, tai sėkmės jums galbūt gyvenime jums ir pavyks tai padaryti, kas ten žino, kokios mūsų jaunimo laukia kelionės. Va, pakalbinkim ir vaikinus. Sveiki. Ar jau apžiūrėt parodą? Taip, apžiūrėjom. Iš kur jūs esat? Iš Vilniaus. Kokios mokyklos? Antano Vienuolio pagrindinės. Ar patiko paroda ir ką įdomaus pavyko sužinoti, pamatyti? Paroda labai patiko. Maniau šiaip, kad palydovas yra didesnis, kad yra, bet pasakė, kad 4 kartus. Tik. Taip, čia vat, kabo tokie modeliai, tokie nedidukai, nežinau, su kuo čia būtų galima juos palyginti. Na, 4 kartus didesnis, tai praktiškai per visą šitą kupolą būtų toks palydovas. Ja. O tu įsivaizduoji, kad jie didesni? Aha, aš įsivaizduoju, kad didesni kokie. O čia matėjai, prie durų yra dar ir lietuviško pirmojo būsimo palydovo maketas. Tu matysi, kokio jis dydžio. Nu, nemačiau dar. Matysis dar mažesnis, visiškai nedidelis iš tikrųjų. Ką tu galvoji gyvenime? Planuoji ką nors jau kokią profesiją rinksies? Taip. Na, ir taip. Kulinarija šiaip norėčiau labai. Žinai, ką pasakė ką tik tai vienas šitos parodos lankytojas? Jis pasakė, kad jo manimu duona ateityje keps mums ne kepėjai, o kokie nors robotai. Mhm. Ką tu įsivaizduoji, kad gali taip atsitikti, kad ir kitą maistą galbūt irgi gamins kokie nors mašinos, robotai? Nu, visko gali būti dabar, va, japonai labai daug naudoja robotų, tai gali taip ir būti. Tai ką, tai pasirinksi profesiją, paskui jinai išnyksi? Na, nežinau, manau, gal žmogaus profesija yra vis dėlto geresnė. Aš žinok, manau, aš tai netikiu, kad jeigu manęs kas paklaustų, aš netikiu, kad kada nors robotai išskeps skanę duoną. Taip, kad tau sėkmės mokantis kulinarijos meno, jeigu tikrai pasirinksi šitą kelią, galbūt ant kosmoso technologijos kaip nors irgi padės, bet aš manau, kad be žmogaus rankų, be širdies neiškepsi skanios duonos. Gerai. Ačiū tau už interviu sėkmės. Štai, matome dar būrelį Vilniečių mokinių. Sveiki, jūs iš kur? Mes iš Žinių radijo, o jūs iš kur? Iš Vilniaus. Iš Vilniaus, kokios mokyklos? Antano Vienuolio. Aha, apžiūrėjote jau parodą? Dar ne visiškai. Dar ne visiškai, bet jau turit kažkokį įspūdį, susidarėte, kas čia įdomaus? Viskas įdomu. Nežinau, ar mokytojas būtų patenkintas tokio atsakymo pamokoje. Kas įdomu, viskas įdomu. Ne, mes dar žiūrim, mes nesitikėjom. Gerai, tai sėkmės. Į kosmosą norėtumėt kada nors nuskristi? Taip. Betgi ten baisu šalta, tamsu. Ne, nu, tai ką, aš noriu, šiauriai norėčiau. Aš irgi. Gerai, šiauri. Mokykitės gerai, galbūt kada nors pavyks tai padaryti. Einame, pasižiūrėsime dar kokių čia įdomių lankytojų galima sutikti šioje parodoje. Štai vienas lankytojas. Vienas lankytojas labai įdėmiai apžiūrinėjo stendą. Sveiki gyvi, mes iš Žinių radijo. Galima jūs pakalbinti? Taip, galima. Kuo tu vardu? Stefan. Stefanas? Taip, Stefanas. Stefanai, tau patinka čia parodo? Tau patinka? Tave nraitsa? Da. Taip, jam patinka labai. Gerai. Norėtum kada nors į kosmosą nukeliauti, būti kosmonautu? Da.
Taip. Taip, ačiū. Tikrai užėjote, kad parodytumėte savo sūnui, taip, kad parodytumėte savo sūnui kosmosą, kad supažindytumėte su juo. Taip, jis labai domisi ir kiekvieną dieną mes su juo žaidžiam namie, tai ir mums labai tai tokia didelė šventė dabar. Jis norėjo pamatyti viską šitą ir labai labai įdėmė viską dabar stebi, nori prieiti prie to kompiuterio ir pavartyti, pažiūrėti, kas ten vyksta aplink žemę. Gerai, netrukdysim, čia iš tikrųjų galima pamatyti žemę iš palidovo, aukščio palidovo akimis. Mhm, labai, labai, labai įdomu, labai, labai džiugu, kad mes turim tokią dabar paradą čia Vilniuje. Labai mums patinka viskas. Sėkmės jums, ačiū. Stefanai, laimingai. Ačiū jums už pokalbį. Taigi, malonus klausytojai, štai tokie mūsų didelių ir mažų lankytojų įspūdžiai iš šioje Europos kosmoso parodoje, kuri įsikūrusi dabar yra čia, Vilniuje, katedros aikštėje, pačiame centre, pastatytas planetariumas. Netrukus, po naujausių žinių, mes kalbinsime čia taip pat šioje parodoje Lietuvos kosmoso asociacijos direktorių Vidmantą Tomkų. Ko gero, mes kalbinsime jį ne čia, o ten laukia šiek tiek prie įėjimo, kadangi ten yra jo vadovaujamo projekto palidovo, lietuviškojo palidovo modelis. Jisai papasakos, kodėlgi prireikė antrojo lietuviškojo palidovo. Netrukus po naujausių žinių. Žinau, vadinasi galiu. Žinių radijas.